Taip, toliau testuojam tankiukus. 1.0 atnaujinimą. Grafika. Čia nauja lokacija. Ledynas. Arba Švedija, nes replėjui žymima Šveden. Nu nežinau, Švedija yra ledyno ar nėra. Čia kokiai Norvegija galbūt arčiau. Grenlandija ledynai yra, nu, nesvarbu. Tai yra šiaurė, vaizdai nerealūs. O dabar važiuojame į slaptą vietą. Mes jums parodysim, kur galima užsiseivinti. Va, žiūrėkit, plusą lenda. Iš paskos mažas ketvirtą lygį tankiukas. Nu ką, pastumk jūs, neįlendat, kas čia yra, nu. Uo, į pieną, sulindo. O aš nelendu. Aš per storas. Oi, blin. Aš jį sutraiškiau, tą mažiuką. O blusą ten sėdi. Ir viskas, dabar tai tiksliai nebeišlys. Įdomu, peršaut galima. Nu. Čia tai aš žvengiau. Čia tai žvengiau. Jis dabar vargšas čia sėdi. Nei pavažinėt po lokaciją, nei pažiūrėti. Reikėjo jį nušaut turbūt. Lyg tai prasišauna tie skydai. Ne? O. Žala yra? Ne? Nu ką? Važiuojam, dar ką nors parodysim jums čia įdomesnio. O! Maudynės! Patankas visas snieginas. Ir mes nuplausim sniegą karštoj versmėj. Nu kur karštos versmės tokios yra? Nu Islandijoje, ne? Vikingus žiūrim. Islandijoje geizeriai yra ir karštas vanduo. O Švedijoje? Nu nežinau, nežinau. Gal ir yra. Žiūrėkit, tankas sušlapo, blizga visas. Ir su laiku jisai pradžius. Arba apsineš vėl sniegu ar purvu. O, purvo maudynės. Nors toliau švarus vanduo. Ne, lokacijas tai tokios. Čia sakau, nauja lokacija, didelė. Ir va, visi mes norime kur nors užlipti, aukščiau pažiūrėti ir man nešti. Bet čia turbūt užstumė juos. Ne, ne. Geriau nestumtikit, vaikinai. Mane sutraškė. O blusa ką veikia? Blusa sėdi triume. Nervuojasi žmogus. Bet jis mum lygės padarė. Vienintelis liko gyvas. Desertui. Bulbul.